Labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Citadelė bankas kviečia visus jūs į Žalgirio areną, kurioje po kelių minučių prasidės aikštės šeimininkų ir Panevėžio Lietkabelio dvikova. Gyvasties atsirado ir gali būti, kad jos netrukus bus dar daugiau. Čia Gytis Masiulis išvestas su laisvam tritaškių metimu. Ir žinai, Linai, čia yra fejerverkas. Tik iš tų dviejų taiklių gynėjų metimų, o čia gali būti ir trečiasis, ir jis galingas. Tomas Vokapas pelno savo. Kartais susidaro įspūdis, kad Gytis Masiulis turi tam tikrą Kauno Žalgirio komandos kompleksą. Deda kamuolį. Tokie neatidūs perdavimai negali vaikščioti. Maldūnas tęsiasi Gabrieliaus Maldūno. Nepavyko, bet šiaip visą laiką. Prieš Žalgirį. Kauno Žalgiris su stogais, gal net dviem iš karto. Po pusę, manau, kad reikėtų rašyti tiek Martinui Gėdanui, tiek ir Patricio Karino. Gėdanas, kad Žalgirio vidurio polėjas. Man toks įspūdis. Oho, koks perdavimas pasiekė Džordžio Gagičius. Įveikti Kauno Žalgirį. Būtent. Čia Paulius Jankūnas. Jo taškas. Pasidaryti kavos, įsidėti. Iš toli atakuoja 50% tikslumu, 5 iš 10. Geisas, atsakymas tuo pačiu. Žalgiriui kol kas tritaškius rūpina Nigelas Geisas. Jams ir jam reikia šiandien kažkokiu būdu surasti. Geoffrey Lovernas ir niekas čia jau nieko negali prancūzai. Ir šiek tiek geresnės nuotaikos keliauti į rūbinę. Ir tą padaro. Taip, Nigelas Geisas. Atsiprašau, meluoju ir neraudonuoju, 2 iš 4. O Normantas pataiko iš 3 taškų zonos ir čia yra sezono vidurkis tarsi skamba 12. Bet kuriuo atveju 8 taškai per rungtynes. Dūno puikus perdavimas Gyčiui Masiuliui. Pertraukiau. Vokapas vėl prieš Valinską. Grigoniui numestas kamuolys. Grigonis turi laisvės ir jie naudojasi. Ir spėja išmesti kamuolį Nigelas Geisas. Maža to Žalgiriui viskas dar labai gerai susiklosto. Ir štai, tos 70-osios virsta galų gale. Neieško taip labai jau kelių link krepšio. Ir kam jų ieškoti, jeigu kampe stovi Artūras Milaknis. Valinsko taškų nėra, tačiau kamuolį pasiema Gytis Masiulis. 5-0 atkarpėlę laimi Lietkabelis. Loverna tikrai įveiks. Jis tą ir padarė, bet Artūro Milaknio faktoriaus Valinskas neįvertino. Ir Geisas. Na ką, reiškia, neužpulti. Nigelas Geisas nepataiko. Gytis Masiulis skuba į priekį. Lipkevičius iš 3 taškų zonos. Taip, taip. Žalgiris dabar jau turi vos 1 taško persvarą. Loverna pakabintas kamuolys. Gėdina iki 3. Bet dabar yra tikrai gera progra Panevėžiui įsirašyti tašką šiandien Kaune. Lietkavičius. Taiklus tritaškis metimas ir Lietkabelio komanda. Rokas Jokubaitis prieš Džordžio Gagičių. Jis turi 5-4 pražangas. Vokapas iš 3 taškų zonos. Wow. Žalgirio čempioniškas. Aš pasakysiu savo nuomonę, labai keista, kaip Gyčiui Masiuliui buvo patikėta mesti šį metimą. Tai šį sezoną Žalgiris šiandien nepaisant atkaklaus pasipriešinimo dar kartą įrodė, jog yra vertas reguliariojo sezono nugalėtojo vardo.